Tai ką, labas rytelis, brangų žiūrovai, viską. Sveikinus su jumis iš Vokietijos. Retai čia būnam, tai egzotika Vokietija yra, čia man baisu labai važiuoti čia. Kelių mokestis dabar beveik 1 centų, su euro 5, tai ne kažką visai, ne kažką. Čia šiaip negalim filmuoti autostradų, kai važiuoji. Nes neduok dieve pamatys, kas nors nufilmuosiu, kaip su mėlužia, kas nors važiuoja. Ar ką? Kitą progą prisiminiau anekdotą, sakau, tai kol nepamiršau, reik pasakyti. Apie vokiečius. Kalbas du vokiečiai, sako, girdi, sako, man atsibuodo, sako, biškį jau toks ramus gyvenimas, sako, davai kokį. Biškį ekstrymą varom kažką čia, du draugai kalbas, varom kur nors ekstrymai biškį, taip, kaip sakoma, living on the edge, ką nors tokio padaryti, tai ką čia galim tokio, žinai, sugalvoti, sako, žinai ką, sako, varom, sako, su dviračiais, tas sako, nu, kaip, sako, su dviračiais, nu, vat, sako, žinai, bet sako, žinai kaip, sako, varom be šalmų, vo, tai čia, sako, bus dabar. Tai va ir aš dabar čia. Sukite dešinien ir važiuokite B190. Irgi Living on the Edge filmuoju Vokietijoje, tai čia dabar jau baisiai pažeidėjęs, baisiai. Va, tai koks šiam planas, jokio plano dar neturiu. Viskas yra, kol kas išsikrauna, čia 3 km liko. Čia, aš čia tik ant sieną kirdau, čia prie pat sienų Flensburgį. Niekur netoli čia į tą Vokietiją. Jeigu mane tolis jūs, aš nežinau, ar Freja sutiks mokėti po 1 centų. Beveik 3,8,9 centų mano mašinė gaunas. Nes pirma emisijos klasė ir euro 5 šiaip klasė. Tai biški brangiai. O jeigu šiaip su nauja važiuočiau, būtų kažkur 26-27 centai. Tai gan nemažai skirias 11 centų kilometras. 100 kilų pravažiuoji 10 eurų skirtumus. 1000 pravažiuoji, žiūrėk, 100 eurų skirtumus. Tai jeigu kokį duosi kokį Štutgartą, žiūrėk, pirmyną, gal 200 eurų skirtumus, tai nežinau, ar Freja sutiks čia. Labai taip jau. Bet jeigu važiuosim, tai važiuosim, ką žinau. Kaip sakoma, kas mok pinigus, tas užsako muziką. Bet manau, kad nevažiuosim. Dabar čia atsiskiriam biškai. Tai Europos nebebus. Šiaip. Nu va, sustojau parkingą čia Frode Laursene. Gavau instrukcijas. Gavau knopkinį telefoną. Viską. Laukiu SMS-ą, kai parašysiu rampos numerį. Va, tokie va čia reikaliukai. Mačiau kompę dar Hebra naudojęs dosiniam programom. Interfeisas kaip biose, kaip kad motininė plokštė, kaip Windows. Kompą pasiėmė tuščia be Windows'ų, be nieko. Dar senuoju būdu. Bet turbūt stabilu, nelužiniai. Viskas gerai. Va, tai ką, laukiam čia dabar. Europinis stiliuks atvažiuoja į laukį. Su tentu. Gal greit iškrausim, tikiuosi. Dirb nuo 7 iki 2. Tai darbo laiks, tai skandinaviškas. Nu ką, mano gerutėliai, gavau va pakrovimą. Baudinys pakrovim su 9 iškrovimais. Reikės čia dabar, nu dar 2 pakrovimai bus, bet iš viso 9 iškrovimai. Tai pavargsi. Abu šonai čia dar. Šitą gipsą čia, ar ką čia tokį pakrovę. Tai dabar mūtinsios. Va, reik dabar, kažiūrėk, kaip čia kamera persisuks, ar ne? Žiūrėsim. Šituos prisirišti reik. Žodžiu, biškį pavargti. Kilometrų nieko gera, tik darbo daug. Žodžiu, yra blogai. Bet ką darysi? Nieko čia negali to padaryti dalykų. Yra kaip
kefyrą. Tai gal iškiš čia kažką, kad saktis nesugadinti, nes gal nesugadinti. Gal reikėtų paieškoti kokią šiukšlę kokią užkišti. Žodžiu, yra blogai, tai du šuonai, vairuotojų būdo. Į nieką vaikelį čia, arba daktarėlį, kaip ten sako. Čia nepadaryti. Buvo, susidėsim lentas. Važiuosim. Per sektis nenori dėtis. Kaip nors susidėsim čia. Atrodo saugiai. Ir čia dar reikia susidėti kitoj pusėj. Op. Maždaug čia dedu, nežiūriu orientacijos. Mes reiks irgi prasimės dar dirželį. Pagalvojau gal. Pagal kol kas nemėsiu. Nors gal reikia užsimesti, nes čia po to iki sekančio pakrovimo gali viską atsitikti. Na, einu, atsinešiu dar diržą. Gerai, čia gali įlipti, neužsidaręs. Taip čia viskas vyksta, po biškiuko. Kantukai viską, kad nesugadint nieko. Prisirišim ir važiuosim. Čia labai įdomi sakti šitą, reikia įdomiai pravernėti. Jeigu nori užrišti, turi čia va pro tą tarpelį čia. Prakišti ir grinai va į šitą įgrūsti. Žodžiu. Įdomesnė šitą. Kur čia yra. Šitoje pusėje nėra. Kur kabliai sėkti. Labai erzinti tokį dalyką. Įsėksime į bortą. Ai, bet pagal reikės pajudinti, negalėsiu išsėkti. Paslinksim šoną. Einu kitoj pusėj.
pažiūrėsim, kaip čia atrodo. Patrauksim į šoną biškį. Čia va taip va. Matot, va nėra skilių, kurį sekti. Tai žiauriai blogai yra. Tai. Reiks ir kampą pasiekti. Pastumt biškį į šoną. Galim užsilipti. Bus geriau. Reikėt lentas dar. Susinešim. Trypčiai. Reik viską dabar čia susidėti. Kažkaip tais po biškį. Kur čia tavo kamera padėt dabar? Padėsim čia kur nors. Pirmą kartą naudojęs alimininėm lentom šitom, kažkokia bauda jas yra. Lievas, nežinau, nepatinkant jiems nieką daryti kažkaip. Sunkiai įsistato kažkaip. Paprasta. Nu va, atvažiavau čia į trečią vietą, į metalą, į Autotrans Holding. Žodžiu, įmetė man čia metalą ilgų. Šiaip kvėja buvo sakęs, kad 6 metrų bus vamžiai. O čia 12 metrų turėjo mestą, tai gavom perstatyti krovinį biškį. Bet gavos dar geriau, iš tikrųjų. Svorio balansas geresnis gavos, šitos per vidurį pastatėm. Išsitempė ilgesnė, ilgiau krovinys. Žodžiu, tai va, daug geriau dabar gaunas. Tai va, čia viskas susikrovęs aš, galim važiuoti. Čia dar pas mane ir pagal iškrovimus viskas sukrauta, tai ne šiaip ant durnius. Va, tai galim judėti po biškį, susidėti lentas ir taip toliau. Va, vaikštom čia, užsidedam kur nors čia, ką matytus. Mikrofonai iš.
smagu įdirbantį žiūrėti. Tom lentom daugiausiai, kaip ir sakiau, nėra. Dabar į mane žiūrėkit. O, būčiau diržą pervažiavęs. Reikia apsižiūrėti. Visą laiką. O tai bus po to nespūdžianka. Va. Viską reik susidėti ir čia pastatyti. Tos lentos taip nesusitvarkiau dar. Viskas. Čia reikia nuimti. Kaip iš čia matas. Viskas galim užsidarnyti. Matas čia kas nors? Vapšė. Nežinau. Užtenk čia filmuoti, einam iš čia. Nu ką, mano gerutėliai, sustojau parkinge, viskas normaliai, eisiu polisiauti. Gerai, antrą dieną iš eilės 11 gausias. Nėra blogai, tik tie, kad 9 iškrovimai, tai biški bauda yra. Bet ne visi, ne per vieną dieną čia. Čia realiai rytoj per 2 dienas išsikrovinėsiu. Tai čia. Žiūrėsim, kiek rytoj paimsiu, kuo daugiau rytoj paimsiu, to mažiau. Poryt liks. Tai va. O ką dar galiu pasakyti? Daugiau nieko negaliu pasakyti. Nieko šiandien dar nevalgau. Jau 9:30 vakarą. Saldumynų biški valgau tik tais. Tų kur davė ten tam. Ir viskas. Tai eisiu birkelių virtis. Tai dėja, nerodysiu kaip verdu birkelis. Jau esą daug kartų matę. Einu skirt laiko savo. Tai va, tai ačiū, kad buvot kartu, kad žiūrit, kad laikinat, kad nepatingit pašėrint, pasidalint viską kanalu. Va, ačiū jums ir iki ryto.